VTB reguliariojo sezono ratą baigs vietos Azov Maš ir Vilniaus Lietuvos rytas. Rungtynių vietoje 4 pergalės ir 4 nesėkmės. Na, tiek pat dabar jau šiandien po pergalės prieš Talino Kalev turi ir 6 esanti Kazakstano Astanos komanda. Azov Maš klubo 6 žaistas rungtynės ir baigė būdamas absoliučiu savo grupės outsideriu. Čia Mindaugas Katelynas pelno pirmosius taškus savo komandai. Komandai 18 taškų skirtumų, dar didesnių daugiau negu 20 punktų. Nesėkmė Mariupolio komandai ir Janiui Blumui, ir Dovidui Redikui, ir kitiem mažesniems Vilniaus komandos krepšininkams šiandien jie. Ir Lietuvos rytui pavyko apsiginti. Renaldas Eibutis šokdino vieną varžovą, prieš jį iš karto atsiduria kitas ir Deividas Dulkys. Steponas Babrauskas iš toli. Dar vienas taiklus. Janis Blumas. Perdavimas Eibučiui, Eibutis po krepšiu ir dar 2 taškais tirpdomas varžovų pranašu. Simonui Terlevičiui sustabdyti ir Lyną Vryrą. Janis Blumas iš toli taikliai. Rezultatas lygų. Tai taip, vidurkį, savo įprastą VTB taškų vidurkį jis jau turi. Mindaugas Katelynas, likus 2 sekundėm iki atakai skirto laiko pabaigos, pataik. Laisvas lieka aikštės krašte Simonas Buterlevičius ir baudžia už tokį žūmą Samardžiskį. Šis vienas prieš vieną. Renaldas Eibutis suklaidina varžovus ir pelno dar 2 krašto polėje. Reikės pasistengti sustabdyti iš linijos. Lietuvos ryto komanda padidino skirtumą dabar jau iki 10 taškų, po to, kai pamiršo vėl apie Renaldą taškų. 58-48, Janis Blumas čia iš toli, taikliai. 61-4. Aukštų gynybinių užtvarų. Steponas Babrauskas numeta kamuolį Katelynui, šis iš toli. Taiklus metimas. Aktyvus. Čia dar vienas tritaškis. Steponas Babrauskas. 69-15. Tokiu rezultatu svečiai laimėjo 3 atkarpą. Ir įspūdingas jų pranašumas pagrindinėse statistikos kategorijoje. To kol kas dar taip neįvardinkime. Deividas Dulkys iš toli pataiko ir jis šiandien. Dovidas Redikas 8 sekundės atakai, Rediko prasiveržimas ir dar 2 taškai. Na, atrodo. Buterlevičius, Samardžyski, Deividas Dulkys. Dar vienas taiklus metimas. Arbitras taip pat švilpuka dar tiksint paskutiniam sekundėm. Baigėsi šios rungtynės. Vilniaus komanda labai sėkmingai sužaidusi 3 kėlinį, vėliau šiek tiek atsipalaidavusi.